Labas, šį kartą sveikinuosi iš Londono. Paskutinį kartą, kai čia buvau, prieš ten mėnesį ar kažkiek tais, tai galvojau, f**k, žmonės, kas jums visiems yra, kodėl jūs čia gyvenat, kodėl jūs taip skubat ir iš viso kaip galima čia gyventi. O šiandien atvarėjau ir galvojau, f**genai, čia yra f**genai. Atvaryt, įsikvėp. Noriu papasakoti ne apie save, o apie žmogų vardu Mindaugas, mano gerą bičiulį, kuris, su kuriuo... Apie mane. Yes, yes, yes. Su kuriuo mes susipažinom Lietuvoje, šiandien beveik netikėtai susitikom Londone. Šiaip yra toks momentas, kad ne tik tai, jisai buvo prieš mėnesį laiko ir jam sakė, nepatiko. Aš paskutinį kartą Londone buvau prieš 9 metus ir šitas vlogas yra jungtinis. Aš čia grįžau po ilgo laiko tarpo ir man yra labai gera čia irgi būti. Mindaugas čia yra savo reikalais, kiek žinau, kaip visą laiką entuziastingai lanko visokiausius baldų gamintojus, žiūri interjerus, vakar buvo geriausio kažkurių metų baro. Nu, geriausias baras už interjerą, nu, žodžiu, supratote apie ką. Geriausias baro interjeras, geriausiam 2018 metų bare, bet ne pagal tai, kad ten gali nusilakti, o pagal tai, koks ten yra interjeras. Tai va, tai Mindaugas nesustodamas keliauja po pasaulį ir žiūri visus interjerus ir galvoja, kaip pagerinti savo verslą. Ir man tai labai patinka, tai va, džiaugiuosi, kad su juo susitikom Londone ir kad galėsim kartu pahaslinti. Nes kaip ir Tomas sakė, dirbu būtent su barų ir kavinių baldais pagrinde, ne su namų baldais, nors ir galiu pasiūlyti draugui sofą ar kėdį namus, tai nėra mūsų fokusas ir tai, ko mes siekiame, ar ne. Ir būtent mano atvažiavimas į Londoną yra dėl to, kad tiesiog norėjau sugrįžti tas vietas, kurios mane tikrai pati labai įkvėpė, norėjau pamatyti tą stilių, susitikti su poro baldų gamintojų vietinių, kurie labai kokybiškus dalykus daro, susitikti su poro įmonių, kurios irgi dirba panašioje srityje ir daugiau mažiau viską dar padariau per šitas kelias dienas. Tai nežinau, labai fainai, kad sutikau Tomą ir galim buvo kartu pasidrinti po visą šitą lokaciją aplink kartu ir visą kitą. Mano priežastis atvažiavimo Londono tikriausiai pirmoji vietoje tai yra inspiracijas, kažkokios įkvėpimo prisirinkimas, nes esu čia gyvenęs kažkada vasarą ir labai gerai grįžti į tą aplinką, kur gimė tos visos idėjos, fantazijos, ko aš čia norėčiau tam gyvenime būti. Lygiai taip pat atvežiau biškelį apsijuostyti tą rinką ir nepamatyti, kas kaip yra, nes Lietuvoje tikrai esam nemažai nuveikę ir daug barų apstatę baldais, bet šiaip tokia statistika, vat, sausa tiesiog, Lietuvoje yra apie 3000 barų restoranų. Iš jų 900 yra Vilniuje, 500 maždaug Kaune, Klaipėdoje apie 200 įvairiausių maitinimo įstaigų, tai reiškia tikrai ne premium kažkokio lygio kabako, ar ne. Tuo tarpu Londone yra apie 20 tūkstančių tokių vietų. Ir iš tikrųjų, su ta energija, su kuria mes dirbam, su tais sprendimais, po truputį noris daugiau to rytų Europos produkto, ar ne, ką mes sugebėme atrasti aplinkinėse šalyse, tai yra Lietuva, Ukraina, Baltarusija kartais, ar ne, ir nežinau, iš kitų tokių rinkų kaip Bulgarija, Rumunija, mes vežam tikrai gerų, įdomių sprendimų. Ir tikrai norėtus kažkur čia na, tų projektų padaryti. Tai po truputį žvalgomės, kur galim būtų atrasti savo vietą. Ar Londone, ar Norvegijoje, ar Suomijoje, ar kažkur kitur, ar ne.